Lietuvoje sinagogos sudarė vieną gausiausių sakralinių pastatų grupių. Amžiams bėgant sinagogų skaičius keitėsi priklausomai nuo žydų religinių bendruomenių poreikio augimo, emigracijos bangų ar dažnų gaisrų. Iki antrojo pasaulinio karo Lietuvos teritorijoje stovėjo 600 įvairių žydų maldos namų, vien Vilniuje jų buvo skaičiuojama apie 100. Dauguma maldos namų sunaikinta antrojo pasaulinio karo metais, dalis pastatų nugriauta arba smarkiai nukentėjo pokariu. Dabar sinagogos, ypač medinės, yra nykstantis paveldas, dažnai su užkaltais langais, netekęs paskirties ir šeimininkų. Šį kartą papasakosime apie vieną iš nedaugelio veikiančių šiuo metu Vilniaus choralinę sinagogą, kuri 2018 metais minėjo 115 metų sukaktį. Jūs esate Vilniaus choralinėje sinagogoje, tai vienintelė sinagoga Vilniuje, kur išliko pokario metais. Prieš karą Vilniuje buvo 110 sinagogų ir išliko šį. Klausimas, kodėl buvo tiek daug, išliko ta viena, būtent ji taip pat nebuvo sudeginta ar sugriauta. Tai todėl, kad karo metais čia buvo, naciai buvo įkūrę vaistų sandėlį ir tokiu būdu jis išsaugota. Šitą sinagogą turi labai įdomią istoriją. Apskritai, visos sinagogos turi įdomias istorijos, tai aš truputį apsistosiu ties čia. Ta sinagoga praeitais metais, jai suėjo 115 metų. Ji yra svarbi Vilniaus ir tikriausiai visos Lietuvos žydų gyvenime, nes tai viena iš dviejų sinagogų, viena Vilniuje, kita Kaune. Ir sinagogos prieškario laikotarpiu buvo dalinamos pagal specialybę. Buvo sinagoga batsiuviai, buvo sinagoga siuvėjams pagal amatus ir specialybės. Tokio žmonės ateidavo pasimelst, o po to pasikalbėti. Sinagogos Lietuvos teritorijoje buvo statomos jau susiformavusiame kraštovaizdyje, kuriame dominavo katalikų bažnyčios, vėliau cerkvės. Žydų maldos namai buvo statomi tik esant religiniai būtinybei, atsižvelgiant į daugelį veiksnių. Įvairius draudimus, gyvenamųjų vietų koncentraciją miestuose ir miesteliuose, jos niekada nebūdavo statomos miesto centre. Didžiausiuose miestuose pagrindinės choralinės sinagogos pastatytos šalutinėse, vedančiose į centrą gatvėse. Ir nemaldos namų vieta būdavo svarbiausias klausimas besikuriančiai žydų bendruomeniai. Pagrindinis žydų bendruomenių išorinio nepriklausomumo požymis yra kapinės. Sinagogos institutas pats atsirado aplinkoje, kai žydų bendruomenė gyveno savo žemėje, Izraelio žemėje. Tai jie kiekvienoje naujoje vietovėje įsikurdami iš karto parūpindavo savo galimybę turėti maldos namus, nes tai jau amžių amžiais buvo gyvenimo praktika. Tiesa, reikia pažymėti, kad tai nebuvo pats pirmas bendruomenės susikūrimo reikalavimas. Ne pats būtiniausias dalykas, kaip ir galėtų tai skambėti paradoksaliai. Pats būtiniausias dalykas, dėl kurio buvo arba kuriuo buvo rūpinamasi pačią pirmą akimirką, yra kapinės, kapinių įrengimas. O toliau maldos namai ir tuoj aš pridėsiu prie šito, bet noriu pabrėžti, kad ir vienas, ir kitas priklausydavo visiškai ir absoliučiai nuo gerų santykių su vietiniu valdovu. Taigi buvo kreipamasi priklausomai nuo istorinio laikotarpio į tas valdžias, kurios tuo metu egzistavo tame regione. Ir dar net galbūt ir ne nuo to reikėtų pradėti, o pradėti nuo to, kad dažniausiai šitie valdovai leisdavo ar neleisdavo patį įsikūrimą žydų tame regione, kai tas leidimas jau būdavo gaunamas ar gautas. Pavyzdžiui, kalbant apie Lietuvą, tai buvo bendruomenėms duotos privilegijos įsikurti vienoje ar kitoje vietovėje. Jau tuo met pradėdavo bendruomenė tvarkyti savo religinį būtį, jeigu galima tai pasakyti. Tai pradedant kapiniam, ir po to jau sinagoga. O kodėl būtent tokia tvarka, galima būtų paklausti? Sinagogos ritualams ir praktikai atlikti nebūtina turėti atskiro pastato. Sinagoga tai visų pirma yra ne pastatas, tai yra religinė bendruomenė ir jos susibūrimas. Sienos čia nėra tokios svarbios. Svarbu yra du dalykai – turėti bendruomenę ir turėti Toros rytinį, iš kurio yra skaitoma, su kurio yra susiję švenčių ritualai ir kuris yra ne tik tai šventas tekstas, bet ir šventas objektas. Tai reiškia, kad reikia jam užtikrinti saugią
vieta ir atskirta nuo profaniškos aplinkos. Tai galima padaryti bet kuriame name, tik tai išskyrus jam Toros ritiniui specialią, kaip sakau, vietą. Įdomus faktas, kad XIX amžiuje Vilniuje vien tik žydų gatvė garsėjo maldos namų gausa. Be didžiosios sinagogos jų būta kiekviename gatvės name. 20 amžiaus pradžioje vien Šulhofe buvo skaičiuojama 12 privačių sinagogų ir dar 10 kitose žydų gatvės pastatuose. Vieni jų buvo puošnus, gerai išlaikomi, gausiai lankomi, kiti vos surinkdavo grupę, būtinai viešai kolektyviniai maldai. O kai kurios žiemą užsidarydavo, jei jų nariai neturėdavo lėšų susimokėti už šildymą. Toros skaitimo praktika, Toros rytinys ir pati bendruomenė kaip ir geriau jaučiasi ir geriau saveikauja, galima sakyti, jeigu jiems sukurti specialūs namai. Dėl to iš tikrųjų paprastai buvo nuo pat pradžių rūpinamas įleidimų, pastatyti maldos namus ir tuomet, jeigu buvo jie puošnesni, tai užtrukdavo ilgiau, jeigu buvo paprastesni, užtrukdavo trumpiau. Sinagogų skaičius ne visada priklauso ir ne visada yra proporcingas bendruomenės didžiui. Gali būti, kad ir maža bendruomenė turi ne vieną sinagogą, nes sinagogos funkcijos yra įvairios. Ne tik tai visos bendruomenės maldos namai. Sinagoga atlieka ir socialinę funkciją. Ji tampa tam tikrų socialinių klubų, gerąją to žodžio prasme, kur žmonės jaučiasi gerai ir dėl to tokios subbendruomenės, mažos bendruomenės gali kurti savo maldus, galima sakyti, susibūrimus ir stengtis turėti savoje aplinkoje, savoje vietoje, jeigu turi tam išgalių. Jeigu ne, jie gali burtis, kaip sakiau, ir pas kažką namuose turim tik tai saugią vietą Toros rytiniui. Kitas dalykas, kalbant pavyzdžiui apie tokį miestą kaip Vilnius, kur bendruomenė prasideda tikrai nuo mažos labai, o paskui plečiasi. Ir pavyzdžiui, 19 amžiuje tai yra jau didelė bendruomenė su keliom subbendruomenėms, tokiom kaip Šnipiškės, Antakalnis. Čia galima net sakyti, kad ir Vilniuje, Vilniaus bendroje istorijoje, tai yra mažieji, galima sakyti, miesteliai priemiesčiai, ar ne? Taigi tokios ganėtinai atskirtos bendruomenės. Akivaizdu, kad jie nevažiuos į senamiestį. Šitie žmonės kiekvieną kartą melstis, o jie turės savo bendruomenės. Po skaudžių netekčių žydų bendruomenė labai sumažėjusi. Vilniuje gyvena šiek tiek daugiau nei 3000 žydų. Kaip liūdnai pastebėjo vienas iš pašnekovų, ši bendruomenė dabar užpildytų tik trečdalį Siemens arenos. Gal todėl labai rimtai ir nesvarstomas didžiosios Vilniaus sinagogos atstatymo klausimas, nes ji tiesiog stovėtų pustuštė. Šiuo metu visi norintys žydų bendruomenės nariai su dažnais svečiais iš užsienio telpa choralinėje Vilniaus sinagogoje statytoje 20 amžiaus pradžioje intelektualų žydų poreikiams. Vilniuje šiuo metu oficialiai egzistuoja du maldos susibūrimai. Ir tik tai vienas jų susijęs su pastatu. Tai yra jūsų paminėta choralinė sinagoga, kuri yra bendra visai religiniai bendruomeniai, kuri tiesa nėra didelė dabar Vilniuje, bet egzistuoja. Dar viena sinagoga, kuri neturi savo pastato, bet veikia kaip maldos susibūrimas, veikia prie Chabadų bendruomenės. Chabadų namuose, tai yra bendruomenės būstinė. Ir ten saugojamas Toros rytinis ir ten galima melstis. Bet anksčiau šitas būtent maldos susibūrimas arba maldos namai buvo svarbesni, bet šiuo metu Chabado bendruomenės vadovas yra ir vyriausias Vilniaus ir Lietuvos rabinas, taigi daugiausiai jo veikla susijusi irgi su choralinės sinagogos. Choralinės sinagogos istorija iš tikrųjų yra intriguojanti, nes nuo jos sumanimo iki jos pastatymo praėjo pusę amžiaus. Sinagoga buvo sumanyta kaip atskiras bendruomenės susibūrimas, atskiros subbendruomenės susibūrimas, sakyčiau, dar 19 amžiaus vidury, kai Vilniuje susiformavo žydų švietėjų būrelis.
Tai nereiškia, kad jie nebuvo religingi, jie buvo giliai religingi žmonės, bet jie turėjo tam tikrų pasaulėžiūros skirtumų ir labai pamatinių su tradicinė aplinkinė ortodoksinė bendruomenė. Jie turėjo įvairių vizijų, kad žydų religinis švietimas turi būti papildytas pasaulietiniais dalykais, kad reikia daugiau bendruomeniai bendrauti su išoriniu pasauliu, kad reikia daugiau mokytis iš Europos šalių jų literatūros, kurti naują žydų literatūrą, poeziją, prozą, o ne tik tai religinius traktatus. Galima kalbėti daugiau, bet mes perėmėm prie sinagogos idėjos. Taigi, kadangi šitą su bendruomenė neturėjo daug, ta prasme, jie turėjo ganėtinai daug nesusitarimų ir nepritarimų savo pasaulėžiūrai, jie sumanė, kad jiems būtų jaukiau ir saugiau turėti savo maldos namus. Vilniaus choralinė sinagoga nėra pati seniausia ir didžiausia Vilniuje. Ji pastatyta 20-ojo amžiaus pradžioje. Per karą išliko ne tik stovėti, bet praktiškai nebuvo ir pažeista. Unikalu tai, kad visos spalvos, ornamentai ir dekoras autentiški. Vis dėlto įdomiausia, jog vienintelė išlikusi Vilniaus sinagoga yra didžiausia išimtis. Ji nebūdinga Lietuvos sinagogų stiliui. Paprastai visos būdavo be jokių ornamentų, dekorų, tiesiog vieta, kur žmonės galėjo ateiti pasimelsti ir paklausyti Toros skaitimų. Ši puošni Vilniaus choralinė sinagoga atrodo kaip sinagogos arabų šalyse arba Ispanijoje, Portugalijoje. Šitas sinagoga skiriasi iš visų kitų sinagogų Lietuvoje tuo, kad ji yra choralinė. Choralinė tai jau reiškiasi tokia pažangesnė. O čia viršuje, kur tos arkos, tarp arkų tas mėlynas uždengtas, tai čia buvo, stovėjo choras, kuris dainuodavo, gėduodavo. Vadėšėje mes tokio choro neturime, nes tai nelengva organizuoti. Ir susirinkę čia žmonės dalinosi. Tai ta sinagoga jis išsiskiria to, kad yra puošni pakankamai, ji yra neeuropinio tokio stiliaus, jinai turi labai daug rytinių motyvų, ispaniški, mauritaniško stiliaus puošmena ir tas interjeras. Jis suteikia tokį senovinį jausmą, prabangų, prašmatnų, nes šiaip Lietuvoje sinagogos buvo labai kuklios. Ir vyravo medinės sinagogos, kaip ir Lietuvoje tuo metu buvo iš medžio viskas statoma. Va, o šita sinagoga, matot, yra va tokia tikrai graži. Iš esmės jie autentiška, nebuvo sugriauta, sunku pasakyti, kažkas truputį buvo paliesta, va šitą pusę, matosi iš lauko, kad ji apšaudyta buvo, bet iš esmės viskas tvarkoj, buvo galima dirbti ir jau 47 metais, kaip nekeista, sovietų valdžia atidavė šitą sinagogą religiniams poreikiams. Šia truputį nustebino. Kiekvienoje sinagogoje turėtų būti trys vietos. Habima – vieta, kurioje skaitoma Tora. Šioje sinagogoje ji yra neįprastoje vietoje. Per vidurį paprastai būna šone. Antroji kantoriaus vieta, kurioje jis meldžiasi už bendruomenę, stovėdamas nugara žmonėms, bet atsisukęs veidu į pačią švenčiausią sinagogos vietą. Tai trečioji vieta, nematoma visiems, tik rabinui ir kantoriui. Čia laikomi Toros rytiniai. Tris pagrindinės tokie elementai, kurie yra būtini. Tai gali būti paprastame kambaryje, patalpose, jeigu jie yra, tai yra sinagoga. Vadinami sinagogos maldos namai, galbūt kambarys, priklausomai nuo to, kokia yra bendruomenė ir kokios yra poreikiai. Tai be abejo, pagrindinis dalykas yra Tora. Tora Senasis testamentas. Judėjai gavo prieš 3300 metų, kaip žinia, gavo Sinajaus pusėselį, kada jie buvo bėgo iš Egipto vergovės ir 40 metų klajojo po dykumą, kol pakliuvo į aukščiausią pažadėtą žemę. O 40 metų jie klajojo todėl, kad Mozė, arba kaip mes sakome, Mošėjus, vedžiojo todėl, kad išmirtų vergai ir gimtų dykumoje žmonės, kurie nežino, kas yra vergovė. Nes tik laisvi žmonės gali sukurti valstybę. Vergai negali sukurti laisvą valstybę.
Tai va, tai Toros vieta yra va už šito gražaus. Čia vieta, kur skaitoma malda kiekvieną dieną. Malda skaitoma 3 kartus per dieną. Ja skaito specialus žmogus, kuris vadinamas kantorius arba chazanu. Kantorius ivrit kalba, chazanas daugiau idiš kalba. Ir tai yra šventas Aron Kodeš. Aron Kodeš spinta, šventas spinta, kurioje yra saugoma Tora. Tora yra rytinys, parašytas ant pergamento, ranka. Tora negali būti jokių klaidelių, negali būti plėšimų, nes tada jis skaitosi netinkama. Va ten, tai antra vieta yra šita, kur kiekvieną dieną kantorius skaito maldą. Ir va šita vieta įvadinasi Bima. Bima išvertus iš ivrito arba hebrajų į lietuvių kalbą, tai yra scena arba paaukštinimas. Ant jos yra atnešama Tora ir 3 kartus per savaitę iš to rytinio yra skaitoma Toros ištrauka. Tai va, čia yra 3 tokie pagrindiniai elementai, kurie būtini, jeigu jie yra, tai yra sinagoga. Ir paskutinis, kas yra svarbu, kad yra maldų, kurių negalima skaityti, jeigu nėra 10 svirų, kur vadinasi minjanas. Minjanas tai 10 svirų, tai tada yra skaitoma Tora. Jeigu trūksta 1 vyro, jau Torą skaityti negalima ir ne visos maldos gali būti perskaitytos. Todėl mums yra labai svarbu, kad susirinktų bent 10 svirų. Judaizmo pagrindas, kaip ir kitų religijų, nuolatinė kova su savo trūkumais. Jeigu visagalis davė mums tam tikrus instinktus, nereikia jų provokuoti. Žydų principas toks – gerokai lengviau nedaryti nuodėmių, nei po to taisyti pasekmes. Štai kodėl maldos ir Toros skaitimo metu vyrai turi susikaupti, o nedairytis į moteris. Sinagoga turi labai savo tokią specifiką. Aš labai norėčiau atkreipti jūsų dėmesį, kad jūs matote, kad apatinė dalis va šitoje salėje maldos metu meldžiasi tik vyrai. Moteris meldžiasi balkone. Klausimas, kodėl? Moteris garbingesnės, mes jas į balkoną pasatiname, o mes save čia, ar atvirkščiai, čia yra garbingesnė vieta. Viskas yra labai paprasta. Žmogus ateina į sinagogą, jo tikslas yra bendrauti su aukščiausiu. Bet mes esame žmonės ir be abejo mūsų dėmesį, žvilgsnį gali nukreipti simpatiška moteris arba simpatiškas vyras. Kad šito nebūtų, mes sėdime atskiruose vietose, tada leidžia mums absoliučiai. Čia žmogiškas supratimas, absoliučiai suvokiamas. Ir sėdime atskirai. Ir tokiu būdu mes susikaupę galime melstis. Po maldų pas mus vėl mes kartu bendraujame. Mūsų didžiausia šventė yra šeštadienis. Šeštadienis šabatas. Jis prasideda penktadienio vakare. Ir penktadienio vakaras ir šeštadienio diena. Tai penktadienio vakare vyksta iškilminga malda šabatinė. Būtinai yra rabino. Panaudosime lietuvišką terminologiją pamokslas. Ir po viso šito, pas mus, kadangi šventė, mes atsisėdome visi vakarieniai, šventiniai. Visi, kas ateina melstis, jie susėda ir mes kartu valgome, švenčiame, kalbame ir diskutuojame visomis temomis, bet aišku, vyrauja judaizmas. Jei Vilniaus choralinę sinagogą galima būtų vadinti laiminga dukra, tai netoli autobusų ir geležinkelio stočių esanti dar viena sinagoga kol kas tiek išvaizda, tiek lankomumu atitiktų podukra. Gėlių gatvėje 6 stovintis pastatas kol kas vargiai primena maldos namus. Apleistas statinys tik 2015-aisiais pradėtas restauruoti. Liko keletą sinagogų pastatų, kurie nebuvo subombarduoti, ir kažkaip išliko, ir vienas iš tų pastatų, jų ir dabar yra daugiau negu 2, negu tik tai choralinė ir Zavelio sinagoga. Ne iki kiekvieno jų dar priejo galbūt reikalas restauruoti. Tai viena tų sinagogų buvo Gėlių gatvės,
sinagoga, vadinamoji Zavelio sinagoga. Jos pavadinimas atspindi irgi tą jaukumą, kai bendruomenės, kaip ir subbendruomenės, mažos bendruomenės, regioninės bendruomenės, šios gatvės, šių kelių gatvės, gatvių bendruomenės būrėsi į vieną maldos susibūrimą Zavelis, tai yra vardas. Tai yra žmogus, tiksliai nežinoma, kas konkrečiai jis buvo, bet buvo daug tokių sinagogų, kurių globėjas buvo tam tikras žmogus ir neformaliai šitą sinagogą turėjo jų vardą. Ir tokių labai daug buvo Vilniuje, visuose istoriniuose dokumentuose mes matom, tarkime, Apatovo sinagogą, tai šiuo atveju Apatovas yra pavardė, o Zavelis yra asmenvardis. Kokia buvo šio žmogaus pavardė, mes net nežinom. Bet su tokiu pavadinimu šitą sinagogą išliko ir išliko praktiškai visas jos pastatas. Žinoma, visą sovietmetį šitas pastatas buvo naudojamas pagal visą paskirtį. Po sovietinių laikų baisiai apleistas, bet jis iš esmės buvo nustatytas kaip nenukentėjęs. Ir jame nenukentėjęs svarbiausiais nebuvo perstatytas. Nes sinagoginis pastatas, kuriame perstatytas visa, kuriame pakeistas vidinis išplanavimas, jau nebevartas kaip ir atstatymo. Svarbiausias žydų dvasinės kultūros centras iki karo – tai Vilniaus didžioji sinagoga ir kvartalas prie jos, susiformavęs dar XIX amžyje. Čia stovėjo net 11 maldos namų, ritualinė pirtis šulinys. Tradicinis judaizmas turi tokias institucijas kaip pirtis ir skerdikla, kurių atitikmenų nėra krikščionybėje. Tiksliai nėra labai tiksliai žinoma, kada jinai pastatyti, yra įvairių versijų, bet visi absoliučiai sutinka, kad tai 16 amžius. Ir tai iš tikrųjų sinagoga, kuri buvo sumanyta kaip labai grandiozinė. Ir turint galvoje, kad jinai atsiranda tada, kai Vilniaus žydų bendruomenė dar nėra tokia jau skaitlinga ir didžiulė, tai yra labai graži ambicija, tai yra iš tikrųjų sudėta daug lėšų ir daug minčių į tos sinagogos pastatymą ir įrengimą, ir į vidinio interjero suplanavimą. Mes žinome ir tai, kad šitos sinagogos vidinė puošmena didžiąją dalimi susidarė iš dovanų ir aukų. Tai šiaip pasakytina apie bet kokią sinagogą. Žmonės stengiasi puošti savo maldos namus, jeigu jau jie egzistuoja, bet didelė sinagoga, kaip mes žinom, ir iš žydų, ir nežydų atsiminimų ir kitų dokumentų, buvo šiaip Vilniaus pasididžiavimas ir net, galima sakyti, turistinis objektas, jeigu naudoti šios dienos terminologiją. Taigi, tai iš tikrųjų svarbus pastatas, bet galbūt dar svarbiau pasakyti, kad aplink didžiąją sinagogą iš karto išaugo vadinamasis Schulhofas arba sinagogų kiemas. Kas tai buvo per darinys? Vat šitas būtent darinys atsispindėjo dar kitą didelės didžiosios sinagogos ir bendruomenės santykio su jo funkcija. Tai reiškia, kad tai buvo tokia paradinė sinagoga. Yra žinoma, kad joje tilpdavo iki 1000 žmonių. Turint galvoje tą religinę praktiką, kad bendruomenės pamaldos vyksta 3 kart per dieną, tai yra rytinės, vakarinės ir dienos metu, mes neturime įsivaizduoti, kad kiekvieną dieną 3 kart šitoje sinagogoje rinkdavosi po 1000 žmonių. Toli gražu. Drastiškai galima pasakyti, kad didelę laiko dalį jinai stovėjo tuščia iš viso, nes tai nėra jauku ir netam jinai yra skirta. Schulhofas tai yra iš tikrųjų kiemas, kuriame buvo pastatyta iki 10 mažų sinagogų. Skirtų būtent tai funkcijai, kurią aš paminėjau anksčiau, bendravimui prie religinio ritualo kartu su juo, po juo, prieš jį. Judaizmas yra ne tik viena seniausių religijų pasaulyje, bet ir kultūrinių, moralinių bei socialinių reiškinių visuma. Judaizmą galima pavadinti religinė kultūra, nes jį apima ir žydų tikėjimą, ir gyvenimo būdą. Štai kodėl laikantis pagrindinių religinių principų ši bendruomenė gyvuoja ir būdama mažuma. Kodėl žydai, kurie ištremtyje išvaryti daugiau kaip 2000 metų, išsaugojo ir kalbą, išsaugojo tikėjimą, išsaugojo savo tradicijas ir gyvenimo būdą. Mūsų kaimynams yra keista, tai sukelia tam tikrų klausimų, nesupratimo, baimių, kažkoks misticizmas. Nu, nebūna taip. Šimtai metų gyvena svetimose šalyse, man tai čia yra tėvinė, aš gimiau, aš 5-oji karta, kuri gimė Lietuvoje. Tiek suskaičiau, matyt, ir daugiau yra, aš tiesiog tiek žinau. Ir todėl žmonės pradeda visokius mitus apie mus kalbėti, apie kraujo panaudojimą, apie dar įvairiausius baisius nebūtus dalykus, kurios mus net skaityti baisu.
Bet kaip nekeista, visi tie mitai yra atvirkštiniai. Žydams, žydai turi specialų skerdimo būdą ir pagrindinis tikslas, kad gyvūne neliktų kraujo. Žydui draudžiama iš viso valgyti mėsą, kuri yra kraujo. Ir todėl tas dalykas, kad būtent kraujo naudoja, viskas atvirkščiai ir galvoja, kaip žmonės gali tos dalykus sugalvoti. Nes žinojogi, čia daug labai žydų gyveno, aš labai daug sutikau vaikystėje lietuvių, kai kalbėjo jidiš kalba geriau negu aš. Čia yra bendro gyvenimo, bendros kultūros, o toks pagarba ir realybė.